Nes mano aplinka, tai pirmas dalykas, aišku, yra šeima, ar ne, tada yra draugai, tada bendradarbiai, tada yra kažkoks tai socialiniai ten tie visokie medija. Ir mums visą laiką pušina, kad čia viskas taip ir turi būti, ar ne, tu darbė, atrodo, visi daro tą patį, pasižiūri draugai, daro tą patį, pasižiūri šeima, visi kaip ir viskas kaip yra gerai, bet viduje kažkas tau neleidžia, o kodėl kiti gali nesikelti darbą, įneiti, arba kuris ten gali kontroliuoti savo, ką jisai daro kitaip, ar ne, ir tada mūsų žvilgsnis yra į kitą pusę. Kitoj pusėje yra visai kiti dalykai, vėlgi lygiai tokie patys kaip ir čia, ar ne, tai yra kažkokia tai šeima, ar kažkokie tai draugai, nesvarbu, kas tai bebūtų, kažkokia tai bendruomenė, kažkokios tai žinios ir panašiai, nes čia mums mintis, aišku, tai socialiniai visokie, arba kas eina iš televizoriaus, ar iš interneto, ar iš tiesiog tinklų, tai mums tos mintis ar nediktuoja, nes vėlgi, pažiūrėkit, čia nais bus kas, ten socialiniai tinklai, televizija, filmai ir taip toliau, ar čia bus ten knygos kažkokios, mokymai ir panašiai, visiškai skirtingi, kartais sako, net neįdomu. Bet dėja, tenais yra toj pusė visai kitaip. Ir vėlgi, aš turiu rinktis, kur aš noriu būti. Tada yra kažkokie tai draugai, kurie tikriausiai irgi daro tą patį, ar ne? Verslas. Tada šeima, gal kažkoks tai mentorius, ar ne? Kolegos kažkokie tai.